Tęsame laidą Nauja diena. Euromaidano 10-osios metinės buvo minimos vakar ir apie tai, kas buvo Euromaidanas, apie Ukrainos likimą po to kalbamės su 2010-2014 Lietuvos ambasadoriumi Ukrainoje dirbusiu Petru Vaitiekūnu. Pone Vaitiekūnai, sveiki gyvi. Sveiki gyvi. Kas tas Euromaidanas, ką mes čia minim, kieno metinės, kas tai reiškinys? Nu tai čia dvi metinės yra, čia yra oranžinės revoliucijos 20 metų ir Maidano metinės. O kas yra Maidanas, tai atsakysiu labai paprastai, tai yra tautos balsas. Tada, kai tauta tiesiogiai daro įtaką šalies politikai. Šiaip normaliai tauta daro įtaką per rinkimus. Tai nėra tiesioginis veikimas. Bet lūžio momentais, ypatingais momentais, kartais tauta sako savo balsą ir jinai tiesiogiai paveikia politiką. Nu, Lietuvoje tai buvo sąjūdis. Kokie nors šveicarai labai dažnai rengia referendumus vos ne kas mėnesį, irgi daro tiesioginę įtaką. Nu ir ukrainiečiai pasakė pirmą kartą oranžinės revoliucijos metu ir padarė įtaką savo šalies likimui ir antrą kartą prireikė jiems, lietuviams užteko vieno karto, ukrainiečiams prireikė antro karto, Maidano metu prieš 10 metų, kada jie irgi pataisė savo šalies politiką. Nu, pataisė taip, kad Janukovičius buvo išmestas iš, ne tik iš posto, bet ir iš Ukrainos pabėgo. Nu, tai va štai toks ir įvykis, tokia reikšminga data, kada giluminė tauta pasakė, mes esame europiečiai ir mes norim, kad Ukraina taptų europietišką valstybę ir grįžtų į Europos civilizaciją, priklausytų pagrindinėms Europos civilizacijos struktūroms. Tai yra Europos Sąjungai, NATO, nu, galbūt dar kažkam. Dabar tie 10 metų po Euromaidano, kokie liekamieji reiškiniai, kas apskritai vyksta Ukrainoje šiuo metu jūsų akimis, kad karas faktas, bet... Nu, tai pats jūs ir pasakėt. Bet to karo grimasų mes matom skirtingų, stadijų turbūt irgi skirtingų, kaip mes dabartinės galėtume vertinti. Svarbu, kad ukrainiečiai kariauja, kad demarkacinė linija dar nėra nubrėžta, kad karas nesustojo ir Putinas, Kremlius, Rusija negavo atokvėpio. Negavo atokvėpio sukaupti naujas jėgas naujai agresijai, kuri gali būti ir Kaukazo pietinėse valstybėse, ir Moldovoje, Moldovos kryptim, nu ir aišku, Lenkija ir Baltijos valstybės ir Suomija. Ir aš nebejoju, kad visa istorijos logika, visa istorija, kuris mus moko, kad Putinas gavęs atokvėpį, jis surengs naują agresiją. Ir Lietuva yra vienas iš tikimiausių agresijos krypčių. Kokiu atveju gali įvykti tas atokvėpis? Derybos, paliaubos, kas tai bebūtų? Nu, be abejo, paliaubos, derybos, demarkacinės linijos nubrėžimas, karinių veiksmų sustabdymas. Kokiu atveju tai vyktų? Tada, kai Putinas su šituo sutiktų, aš manau, nu, pasakysiu grubiai, bet vaizdžiai. Manau, kad absoliuti daugumą vakarų politikų Putino rankas išbučiuotų. Jeigu jisai sutiktų dabar nubrėžti demarkacinę liniją ir sustabdyti karą, bet tai ne tik mano, bet yra daug politinių mokslininkų, kurie vertina tokį scenarių kaip patį pavojingiausią ne tik tai Lietuvai, bet visai Europos arba vakarų civilizacijai. Dabar jau vakarų civilizacija yra užpulta dviejuose taškuose, tai Ukraina ir Izraelis. Ir jeigu dar atsirastų trečias taškas, trečias frontas, į kur reikėtų tiekti ne tik tai ginklus ir pinigus, bet ir karius, tai tiesiog tokių resursų nebūtų. Pritrūktų geležies. Visų pirma, pritrūktų geležies, pritrūktų amunicijos, pritrūktų ginklų.
Karo pradžioj buvo toks leitmotyvas, kad vakarai turbūt, kad ir kalti iš dalies dėl konflikto, bet dabar jau vieningi ir dabar jau praregėjo. Kuo jie kalti? Kuo jie kalti? Kalti neveikimu, neveikimu. Nu, kai kuriuose vietose. Aš turiu meni... Žiauriai čia pasakėt, bet nu, galima sutikti. Aš turiu meni, kad ar kalti, ar nekalti, bet vis tiek buvo tarsi manoma, gal tikimasi labiau, kad dabar jau praregėjo. Vakarai yra vieningi kaip niekada. Kokia dabar ta vakarų būklė? Absoliuti dauguma vakarų politikų suvokia globalaus brandulinio konflikto grėsmę, kurią kelia diktatūrinis klubas, diktatūrinės valstybės. Tai tokios valstybės kaip Rusija, Kinija, Iranas, Šiaurės Korėja ir kitos. Aš manau, kad mes artėjom prie to lemiamo taško, kada Kinija apsispręs. Vienareikšmiškai apsispręs. Nu, Kinija, aš čia pasakiau, Kinija, iš tikrųjų reikėtų pasakyti Xi Jinpingas. Nes Kinijos interesų jau nėra kolektyvinio organo, politbiuro ar centro komiteto kažkokio, tai kuris dar šiek tiek atspindi Kinijos interesą. Dabar dominuoja vieno žmogaus interesas, kuris daro labai grubias klaidas savo politikoje ir ekonominės, ir politinės, ir karinės klaidas. Ir jas užmaskuot bus galima tik tai karo veiksmais. Taigi Kinija vadovaujama diktatoriaus artėja prie konflikto, karinio konflikto. Kokiu atveju mes jį turėsim, tą masinį karinį konfliktą, tada, turbūt jau keliose frontuose, kokiu ne? Tada, kai Kinijos ekonominė būklė ir politinė būklė, socialinė būklė taps kritiška. O Xi Jinpingas yra negabus, netalentingas vadovas ir jisai veda Kiniją prie ekonominio, socialinio kolapso ir tuo pačiu prie karinio konflikto, kuris užmaskuotų jo vidaus politikos nesėkmes. Esu girdėjęs sakančių, kad Kinija istoriškai neagresyvi, kad komunizmas jų nėra toks globalus, kaip tas komunizmas, kurį buvo bandoma gimdyti Sovietų Sąjungoje. Ką šitoje vietoje sakytumėte? Daug kas pasikeitė. Visų pirma, vieno žmogaus valia lemia. Antra, Kinija turi kaip niekada galingą ekonomiką, kaip niekada galingą puolamąją ginkluotę, puolamąjį laivyną. Yra pastatę 4 ir baigia statyti dar 2 lėktuvnešius, kurie yra puolamieji ginklai. Ir jie gali apsispręsti, kad supervalstybė jie taps ne normaliai vystydamiesi, supervalstybė numeris 1, bet ant vakarų civilizacijos griuvėsių jie normaliai taps, aišku, nukentėję, bet didžiausia ir galingiausia pasaulio valstybė. Vakarų vietoje tada, nes tas dėmesio paskirstimo klausimas irgi turbūt aktualus dabar. Ar Ukraina, ar Izraelis, ar Kinija, kur žiūrėti, kaip elgtis, kaip vakarų vietoje dabar skirstytume dėmesį ir resursus? Nu, tai visi resursai turi būti metami Ukrainai ir Izraeliui. Ir mūsų ekonomikos irgi turi nustot žaist su, pasakysiu, Lietuvos pavyzdžių, nustožai su pirkimų įstatymu, viešųjų pirkimų įstatymu, o susikoncentruoti į gynybą, reikalingas saugumo, nacionalinio saugumo mokestis, nu, 100 eurų nuo kiekvienam žmogui, nuo galvos, dirbančiajam, net ir pensininkui kažkoks tai turi būti mokestis. Ir skolinimasis. Skolinimasis neturi būti toks, koks iki šiol. Todėl, kad tuos pinigus, kuriuos mes dabar pasiskolinsim saugumai didinti, gynybai, užmokės mūsų vaikai ir anūkai. Anūkai, kurie atsiras, jeigu mes dabar pasiskolinsim pakankamai pinigų. Taip, pinigų yra tiek, kiek reikia. Nereikia bijoti juos skolintis. Ačiū labai už pokalbį. Laidoje Nauja diena šiandien jau tiek. Pasimatysime jau rytoj 13 valandą. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.